Alytaus gidas, populiariausias portalas Dzūkijoje. Nors dauguma miestiečių dar miega, pusšimtis Alytaus verslininkų jau pasiruošę pusryčiauti ne su šeimos nariais, o su verslo partneriais. Taip, kiekvieną trečiadienį, kiek po 6 ryto darbo dieną pradeda Dzūkijos verslininkai. Alytuje kelias skinasi naujas verslininkų bendravimo būdas atkeliavęs iš Jungtinių Amerikos valstijų – Business Network International arba sutrumpintai BNI. Klubas veikia rekomendacijų principu. Pavyzdžiui, verslininkas Antanas, norėdamas kažką įsigyti, pirmiausia žiūri, ar klube yra verslininkų, kurie tuo užsiima. Atsidėkodamas klubietis rekomenduoja ir Antaną. Tokiu būdu verslas gali gauti daugiau užsakymų ar tikėtis didesnių pardavimų. Ar yra kažkokios tai prievolės, ar yra kažkokie tai prievartiniai mechanizmai? Visiškai ne. Tai yra laisva valia. Tai yra laisva valia tiesiog, kai tu priklausai klubui ir tave rekomenduoja tavo kolegos potencialiam klientam, užsimezga nauji santykiai, atsiranda naujos galimybės, nauji klientai, nauji rezultatai. Ką tu darai? Tu jautiesi, nori, nenori, jautiesi dėkingas. Ir pagal anot BNI filosofijos, pati geriausia padėka yra lygiai padaryti tą patį. Tai yra savo kolegą rekomenduoti tam klientui, tam žmogui, tai organizacijai, kuri jam yra įdomi. Galima sutikti, kad šis verslo modelis išskirtinis, mat klube gali būti tik skirtingų sričių verslininkai, todėl vidinė konkurencija tarp klubiečių negalima. Labai svarbi ir reputacija. Pagrindinis dalykas yra tai, kad klube viena kėdė, viena vieta priklauso vienai verslo sričiai. Tai vadinasi, jeigu yra bankas, narys, tai kito banko kaip ir negali būti. Bet yra daromas išimtys tada, jeigu tos verslo sritys besikirtamo susitarė vienas su kitu, nekonkuravimu arba tiesiog sinergijos principu bendradarbiauti. Būdamas vienai nariu, tu privalai, tikrai privalai kokybiškai dirbti. Laikytis aukščiausios savo asmeninio standarto kartelės. Kodėl? Už tai, kad atsiliepimai apie tave labai greitai nuskambės. Tai reiškia, jeigu aš jau rekomenduoju Antaną, Jonui ir Jonų įmonei, tai aš jau dedu, galima sakyti taip, savo galvą už tą rekomendaciją. Kodėl? Jeigu Antanas padarys kažką blogai, ne juo nusivils Jonas, o manim, kad aš rekomendavau nepatikimą žmogų. Amerikoje šis verslo modelis gimė prieš 32 metus, o Lietuvoje jis veikia 3 metus. Įvairiuose miestuose veikia jau 11 BNI klubų. Alytuje oficialiai klubas bus atidarytas birželio mėnesį, tačiau jau dabar užsiregistravę 30 Dzūkijos verslininkų. Kodėl būtent toks modelis turėtų pasiteisinti, juk gyvename nedideliuose miestuose, Druskininkai, Alytus, juk tie patys verslininkai vieni kitus ir tai pažįsta, kam tas klubas? Klubas ypatingas tuo, kad žmonės dalinasi rekomendacijų. Pagrindinis klubo tikslas yra dalintis rekomendacijom ir uždirbti iš to pinigų, tai yra pelno gauti. Tai ir tikslai yra iškeliami tokie, kad kiekvienas narys, kiekvienas atėjęs svečias, kiekvienas sužinotų informaciją, kas vyksta, ko, kas ieško, kuo, kas gyvena, pasidalinti rekomendacijomis ir uždirbti pinigų. Kiekvienas verslininkas tikisi turėti vienu kitų klientų daugiau, todėl trečiadienį į Dzūkijos restoraną užsuko 54 verslininkai. Tai ir pervežimo įmonių atstovai, įvairių paslaugų teikėjai ir net antstolis. Ar jie taps BNI nariais, parodys laikas. Vienas dalykas, kad daug įvairių sričių atstovų ir, kaip ir sako, Alytus nedidelis miestas, bet tikrai nemažai ir nematytų veidų. Ir, manau, tikrai yra naudingi šie susitikimai, ieškant ir verslo kontaktų, plečiant savo pažintis. Tai manau, kad tai yra naudinga. Na, galbūt jau konkrečių rezultatų turite pasiekę būtent per tą klubą? Taip, turim užsakymą šventės organizavimo. Nežinau, sumą įvardinti, neįvardinti, tai galėčiau įvardinti, tai beveik 2000 eurų su visomis paslaugomis ir pramogomis. Bei dar esame patys užsakymų padarę klubo nariams. Šio verslo modelio plėtotojai tikisi, kad klubas Alytuje turės 200 narių. Tapti klubiečių kainuoja. Vienkartinis įstojimo mokestis – 750 eurų. Dar 100 eurų kainuoja kasmetinis nario mokestis. Renginyje buvo galima išgirsti ir sėkmės pavyzdžių. Dvi įmonės pasigyrė, kad per BNI gavo užsakymą ir uždirbo po kelis tūkstančius eurų. Šiuo metu Alytaus regione į BNI verslo grupę susibūrė beveik 30 verslininkų.
Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.